autobusas, kuris mus pavežė, tuo metu jisai tikrai būdavo pilnas turistų. O dabar toks laikotarpis, kad vienas, du turistai per dieną. Tai yra tikrai labai didelis smūgis mūsų turizmui ir labai gaila, kad mes kartais nejaučiam tos paramos. Mes niekada nieko neprašėm, niekada gyvenime nieko nemaldavom, mes niekada nenorėjom išmaldų, bet esmė tame atėjo laikas toks, kad mes dabar paprasčiausiai neturim darbą. Tiesiog viskas realiai sustojo ir, sakykim, to atsigavimo kaip kam matosi, tai kam ir nesimato. Nes kaip mūsų vyriausybė bedarytų ir bando prikviesti tipo užsienio turistus, ko šansų labai mažai, tiesiog turizmą galbūt vėl reikėtų pradėti gaivinti nuo to, kaip kažkada buvo nuo vietinio.